Labadiena, garbus opozicijos televizijos žiūrovai. Tęsime mūsų laidų ciklą. Šiandieną pas mus svečiuose Audrys Antanaitis. Sveiki, mielas Audry. Na, žinote, pirmiausia, kad perskaitęs jūsų biografiją, man žaktelėjau. Kodėl? Kad už dalyvavimą sovietmečių pogrindinėje bendrijoje Laisvės vyčiai jūs bandė nuteisti į koloniją sovietai. Ar buvote nuteistas į koloniją? Nuteistas buvau, tik laimė, kad pavyko sušvelninti bausmę. Iš tikrųjų, tai buvo labai tolimi 74 metai, kai gyvenom Telšiuose ir su bendramoksliais, moksleiviais sukūrėme tą pogrindinę organizaciją. Dabar mes skambiai vadinam pogrindinį. Iš tikrųjų, tai ten keli moksleiviai susibūrėme tam, kad šviestumėmės, diskutuotume apie Lietuvos istoriją. Na ir žinoma, jaunimas radikalus, iškėlėm savo tikslą iškovoti Lietuvai laisvę. Parašėme tos organizacijos manifestą, įstatus, turėjome nedidelį skyrelį Kaune. Vat, bet saugumas veikė tais laikais labai gerai ir kai 74 metų vasario 16 mes pasveikinome lapeliais Telšių gyventojų su nepriklausomybės švente, rytojaus dieną jau mus išaiškino, visus susėmė ir tada prasidėjo byla. Iš tikrųjų taip, teismas buvo, nuteisė į koloniją, bet laimė, kad gerų įtakingų žmonių, vis dėlto ir tada buvo patriotų įtakingose postuose. Bausmė buvo sušvelninta, mane tiesiog išmetė iš mokyklos ir mums liepė išsikraustyti iš Telšių, kitaip tariant, ištrėmė. Ištrėmtas į Klaipėdą. Taip, taip. Na, pasakė taip, kuo toliau nuo Telšių, bet kur norit, nenurodė konkrečiai kur, tai... Bet gimęs esat Palangoj. Palangoj, aš palangiškis. Tai va, aš palangiškis, tai dėl to mama pasirinko jau tą kraštą, kur jau arčiau buvo namų, sakykime. Na, įdomi pradžia jūsų gyvenimo ir paskui lituanistinės studijos, bet jūs pasakė, kad negalėsi studijuoti. Taip, ir pasakė, kad negalėsi studijuoti, bet vėl pasaulis pilnas gerų žmonių. Dešimtoj klasėj, baigiant, tai yra prieš paskutinė klasė tuo metu, Klaipėdos pedagogai pasakė, klausyk, tu geras vaikis, juk tavo biografija sugadinta, bet jeigu tu įstotum į komjaunimą, tai tada turėtum šansą įstoti į aukštąją mokyklą. Ir sakau, nu kas mane su tokia biografija priims, sako, mes padarysime, kad tu įstotum į komjaunimą, įstok, tai bus kompromisas, negadink savo ateities. Aš įstojau ir tada man leido stoti į Vilniaus universitetą, bet pasakė taip, jeigu išlaikai visus egzaminus penketais, turi šansų patekti, jeigu bent vienas ketvertas, tu nepateksi. Tai išlaikiau visus egzaminus penketais. Patekau, tada prasidėjo jau toks mano gyvenimo ramesnis etapas ir ta praeities dėmė, sakykime, dėmė, dabar tai šviesulys, tai garbė, jinai atsiliepė tik tai skirstant darbus po universiteto. Jeigu jūs atsimenate, Adai, tai tada reikėdavo 3 metus atidirbti po universiteto. Tai mane įsiuntė į Šalčininkų rajoną. Vat, norėjau paklausti, jūs buvo direktorium. Taip. Ir dirbo turbūt tautinių mažumų regione. Taip, taip. Tai jie įsiuntė, kadangi niekas nenorėjo važiuoti į tą rajoną. Ką tik apsiplunksnavusi jau absolventą, alumną įsiuntė direktoriumi. Įsiuntė taip tenai ir pasakė, kad tu važiuosi tenai ir nespurdėk, nes su tavo biografija tu spurdėti negali. Ir aš nuvažiavau tenai ir man sako, tu turėsi dirbti vienintelės lietuviškos mokyklos direktorium. Sakau, jūs didžiai gerbiami, aš mokykloj dirbęs nesu. Kaip aš galiu direktorium iš karto dirbti? Sakė, mums nerūpi, tai yra vienintelė lietuviška mokykla, lietuviai ten nevažiuoja, turi ten būti lietuvis taip, kad tu dirbsi. Arba pasirink, važiuosi į Eišiškės, į lenkišką mokyklą, bet tada pamatysi, kas tau tenai bus.
Tai tada aš pasirinkau Poškonis lietuvišką mokyklą. Vieneri metai ten pragyvenau. Ten vieneri metai, nes įsivaizduokit, Adai, tai nerimta. Žmogus niekada nedirbęs mokykloje skiriamas direktorium, aš neturėjau visiškai jokios patirties. Priešiška aplinka buvo. Vietiniai pedagogai piktinosi ir pavydėjo, kaip čia toks neturintis nieko patirties, neišmanantis tampa direktorium, jų vietą užima. Suprantat, tai buvo nedarbas, tai buvo kančia nenaudinga niekam, nei mokyklai, nei lietuviams tenykščiams, nei man. Tai man paskui pavyko įsiprašyti, pakeisti tą atidirbimo vietą ir aš baigiau atidirbimą dvejus metus dirbdamas Vilniuje mokyklo internete. Vat, aš norėjau ir paklausti, kokie prisiminimai, ar iš tiesų gal geriau vaikus, bet čia internatinė mokykloje vaikai turintys tėvus mokės, jie paprasčiausiai atvažiuodavo čia gyventi? Jie atvažiuodavo gyventi, sakykime, tai buvo vaikai turintys tam tikrų psichologinių problemų, tam tikrų elgesio sutrikimų, lengvų sutrikimų. Tai ten buvo ir vaikai iš nedarnių šeimų, ir turintys šiaip jau tėvus, nelengvi vaikai. Tai, na, man pavyko su jais surasti bendrą kalbą, aš vis tiek buvau jaunas, energingas, vaikinas, mes galėjome su jais ir padūkti, ir pažaisti, ir rimtai padirbėti, tai tuos dvejus metus atidirbau, bet iš tikrųjų, tai aš neturiu pedagogo talento, pedagogo darbas manęs nežavi, ir kai tik pasibaigė trejų metų laikotarpis, aš atsisveikinau. Tada jūsų, kad tai mokslo, 85 metais stojat į lietuvių... Taip, aspirantūrą. Kalbos literatūros instituto aspirantūrą, tai sėkmingai pavyko pabaigti. Taip, iš tikrųjų, tai ten vėl toks istorija, visas gyvenimas iš tokių istorijų. Todėl, kad aš jau dirbau institute, aspirantūroje rašiau disertaciją, parašiau disertacijos temą Lietuvos lotyniškoji poema 16 amžiaus. Jau disertacija buvo apsvarstyta skyriuje, liko gynimas. Pataisyti ir apsiginti. Bet atėjo kovo 11. Ir tada pirmasis nepriklausomas Lietuvos kultūros ir švietimo ministras Darius Kuolys pasakė man, reikia kurti Lietuvos valdžios institucijas. Tu turi tos patirties darbo su užsienio lietuviais, su tremtiniais, ateik į ministeriją, kursi ryšių su užsienio lietuviais tarnybą. Beje, jūs buvo turbūt pats pirmasis, kuris pradėjo kurti prie regioninių, ne, iš pačių prie kultūros ministerijos. Paskui. Pačioj kultūros ministerijų, kultūros ir švietimo, tai buvo jungtinė tokia ministerija. Tai aš buvau pirmasis, tai iš tikrųjų mes pradėjom kurti Lietuvos valstybės institucijas nuo nulio. Nes be abejo, sovietmečių tokios skyriaus nebuvo, negalėjo būti. Tai pradėjau kurti ir man teko apskritai gana įdomus ir garbingas uždavinys atvesti į Lietuvą pasaulio lietuvių bendruomenę. Nes reikėjo nustatyti Lietuvos valstybės ir pasaulio lietuvių bendruomenės ryšius, iki tol jų nebuvo. Buvo tik asmeniniai ryšiai. Reikėjo į pasaulio lietuvių bendruomenę integruoti ir į tų kraštų lietuvių bendruomenės. Man asmeniškai teko kurti Sibiro lietuvių bendruomenės, pačią Sibiro lietuvių sąjungą. Apie tai pakalbėsim. Taip, kad turėdamas tos patirties, tai baigiant apie aspirantūrą, tai kai mane pakvietė dirbti šitą darbą, mano disertacija liko neapginta. Liko neapginta ir kai aš pabaigiau darbą jau valstybės tarnyboje, jau po 7 metų, jau nebebuvo prasmės prie jos grįžti. Ne tik prasmės, bet ir noro. Net ir noro nebebuvo. Ir paskui jūs sukate kardinaliai, taip sakant, į tą įdomiąją sritį, iš kurios mes esam pažįstami į žurnalistiką. Taip, ir paskui jau suku į žurnalistiką. Bet grįžtant dar, baigiant apie aspirantūrą ir mokslą, tai iš tikrųjų man dabar kaip ir gaila, kad man pritrūko pusės metų užbaigti ir apsiginti disertacijai. Ir šiek tiek apmaudu, kai
politikai ir sakykime, kad ir skirdami mane Lietuvių kalbos komisijos pirmininku, atkakliai tvirtino, kad aš žurnalistas, ne kalbininkas, ne lituanistas ir taip toliau. Nors aš esu lituanistas, magistras, parašęs disertaciją, o ne apsigynęs tik dėl to, kad turėjau eiti ir atiduoti auką Lietuvai. Suprantama, suprantama. Ir čia geras pasirinkimas, Audry. Beje, žinau jūs kaip vieną iš keliausių turbūt žurnalistikos atstovą, jeigu neklystu, dirbdamas įvairiuose baruose žurnalistikoje, turbūt pravedėte apie 10 tūkstančių laidų. Čia nu, solidus labai bagažas. Taip, Adai, iš tikrųjų, tai dirbau radijo žurnalistu 17 metų. Nuo 2000-ųjų. Žinių radijas pirmasis. Kovo 7-os, taip, žinių radijas, laisvoji banga ir alkas. Tai apie 10 tūkstančių laidų, bet čia vis dėlto su reportažais. Su reportažais. Jūs esate radijo žurnalistas ar ir televizinis? Man regis, jūs televizijoje taip pat turėjote diskusijų laidas. Taip. Iš esmės, taip, radijas didžioji meilė, tai visi 17 metų su radiju. O, sakykime, iš jų apie 10 metų ir televizijos. Nes Vilniaus televizijoje 5 kanale turėjau laidų, autorinių laidų, ne vieną. Bet pagrindinis darbas vis dėlto radijo žurnalistas. Tai vat, ir 10 tūkstančių laidų didelių ir mažų, 10 tūkstančių pokalbių, siužetų, ir maždaug 15-20 tūkstančių kalbintų žmonių. Taip kad iš tikrųjų esu kalbinęs visus iškiliausius 2000-2017 metų Lietuvos žmonės. Sakykite, o žinių radijo atsiradimo, taip sakant, poreikis tada buvo, nebuvo interneto, reikėjo tokios online, kas vyksta šiuo metu, turbūt, ne, buvo tie reportažai tokie reikalingi. Ar aš klystu, turbūt buvo reikalinga kalbėti, kas vyksta dabar šiuo metu? Internetas radosi. Tuo metu ir iš tikrųjų žinių radijas atsirado labai laiku ir vietoje, nes stigo informacinio radijo. Ir informacinio radijo, sakykime, aktyvesniai visuomenės daliai, priimančiai sprendimus, kurie neturi laiko, kurie važiuoja, įsijungia radiją automobiliuose, klauso, turi greitai gauti informaciją, ją gauna, išlipa ir paskui vėl dirba ir radijo neklauso. Ir nesėdė socialiniuose tinkluose. Laiku ir vietoj. Pavyko suburti labai gerą komandą. Ir iš tikrųjų produktas buvo labai geras, o darbas buvo techniškai daug primityvesnis negu dabar, bet jau vis dėlto internetas radosi, jau buvo galima informaciją rinkti gana lengvai, jau buvo mobilūs telefonai. Aš tiesą sakant, nemokėčiau dirbti, kaip dirbo radijo ir televizijos žurnalistai prieš 30 metų, be interneto ir tik tai laidinius telefonus turėdami. Aš jau esu to pereinamojo ir modernaus techniškai laikotarpio vaikas. Ir turbūt sovietmečiu buvo skirtumas tas, kad turėjo cenzorius išklausyti babiną, apie ką ten eina kalba, ir tik paskui jau leisti eterį. Ačiū Dievui, iš to nebuvo jau vėlesniais laikais, bet 12 metų žinių radijų atidavėt. 12 metų atidaviau, taip, ir vis dėlto atsitiko, na kaip visada, istorijos. Aš pajutau ir dalis kolektyvo pajuto tam tikrą nuovargį 12 metų vienam radijui. Jau iš tikrųjų pakalbinta daugybė žmonių, jau mintinai žinojau, kas ką atsakys netgi. Antra buvo gana nelengva ir radijo situacija, kadangi, žinot, Lietuvos žurnalistikai nėra lengva dėl to, kad iš reklamos neišsilaiko. Yra savininkų tam tikras diktatas.
nėra politinės cenzūros, nebuvo politinės cenzūros, bet ekonominė savininkų cenzūra buvo. Jis stiprėjo. Ir atsiradus galimybėj sukurti savo kitą informacinį radiją, Laisvąją bangą, dalis kolektyvo iš žinių radijo perėjo į Laisvąją bangą. Bet tenka pripažinti, kad tas projektas baigėsi nesėkmė. Tai žanras buvo kiek kitoks, galvojamas Laisvoje bangoje? Žanras buvo galvojamas vis dėlto panašus, tik tai galbūt šiek tiek laisvesnis, mažiau akademiškas, bet vėl dėja nesuprantančių žanro savininkų dėka, kabutėse dėka, radijas buvo sužlugdytas. Projektas buvo sužlugdytas ir po 3 metų jis pasibaigė. O sakykite, Alkas, kiek metų jisai... Alkas gyvuoja dabar daugiau kaip 10 metų, tai yra etninės kultūros pakraipos interneto portalas. Teko duoti interviu, pamenu. Taip, ir tai yra jau toksai kaip šiuolaikinis portalas. Tai nėra nei radijas, tai daugiau yra tikrai interneto portalas. Bet po Laisvosios bangos mes su vyriausiu redaktoriu Jonu Vaiškūnu pagalvojame, kad galėtų Alkas turėti savo radio padalinį, radio dalį, ir aš pradėjau ją kurti tą dalį, ir tenai 2 metus mes Alkas statėm ant kojų, na, kaip ir pastatėm, bet vėl... Vėl gyvenimas pakrypo kita linkme, kadangi vieną dieną pasigirdo Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininko akademiko Eugenijaus Jovaišo skambutis ir pasakė, kad tau reikėtų tapti Valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininku. Ir vėl gyvenimas kardinaliai pasikeitė. Tai mes apie tai pakalbėsim kitoje dalyje. Gerai. Tai, mielieji, mes su gerbiamu Audriu kviečiame pasižiūrėti antrąją laidos dalį.